Welcome to the Crystal Cathedral video series. This special edition features from the former sanctuary of the Crystal Cathedral campus. Šiame paskutiniame epizode išgirsite tris laidas. Jėzus Kristus superžvaigždė Superandas ir Jėzus Kristus save atiduodantis. Pirma ir antra dalį. Visi esate girdėję psichologijoje naudojamą frazę apie perkelimą. Nuopelnų, kaltės, naštos ar atsakomybės priskirimas kitam. Leiskite šįryt jums pateikti tris perkelimo pavyzdžius – fizinio, finansinio ir moralinio. Fizinis perkelimas. Visi esate matę paveikslėlį, kuriame berniukas neša kitą, luošą berniuką. Ir paveikslėlio pavadinimas – jis nesunkus, jis mano brolis. Tai fizinis perkelimas. Kitas perkelimo tipas – finansinis. Šį rytą, kai atvykau čia anksčiau, nuėjau į Holiday Inn ir užsisakiau blynų, klevų sirupo ir puodelį kavos. Ir ponas Eichenbergeris priėjo ir pasakė, kad daktaras Schureris jau apmokėjo sąskaitą. Tai finansinis perkelimas. Ačiū. Jei būčiau žinojęs, kad jis tai padarys, būčiau užsisakęs keptą putpelę. Tačiau aš nekalbėsiu apie tokių rūšių perkelimą. Man rūpi jums pristatyti pačią mūsų gerojo viešpaties esmę. Ir aš noriu jums parodyti, kaip jis prisiėmė sau arba perkelė ant savęs tris skirtingas mūsų gyvenimo sritis. Buvo fizinis perkelimas, buvo protinis perkelimas ir buvo moralinis perkelimas. Jis prisiėmė savo visas mūsų naštas ir atsakomybės. Fizinės, protinės, moralinės. Jis prisiėmė jas visiškai ir pilnutinai. Jis yra Dievas, kuris, kitaip sakant, pavartojo pats savo vaistų. Jis davė mums laisvę, mes prisidarėm bėdų. Tada jis atėjo ir prisiėmė savo tos laisvės padarinius. Prisimenu, kai buvau berniukas. Ir visi iš jūsų, kam virš 39, galite dėkoti Dievui, kad negyvenote ricinos aliejaus periodu. Bet mano močiutė duodavo man ricinos aliejaus. Ir prieš duodama man jį išgerdavo pati ir sakydavo, matai, nieko baisaus nenutiko, tai lengva. Ji vartojo savo pačios vaistus. Dievas tai irgi daro. Taigi, pažiūrėkim, kaip jis pats paragavo savo vaistų fiziškai. Dėl šio pasaulio blogio ir piknaudžiavimo laisvę mes turime visokiausias ligas ir susirgimus. Evangelijoje pagal Matą užrašyta Izaijo pranašystė, kad mūsų gerasis viešpats prisiėmė savo mūsų ligas ir negalavimus. Neturime jokios priežasties manyti, kad mūsų gerasis viešpats kada nors buvo fiziškai nesveikas. Todėl, kad atrodo, jog niekas prieš jį neturėjo jokios galios, kol jis netarė blogiui. Gerai, atėjo tavo valanda. Jie niekaip negalėjo jo suimti. Taigi, nelabai tikėtina, kad jis kada nors buvo fiziškai nesveikas. Kaip tuomet jis prisiėmė savo mūsų ligas ir negalavimus? Manau, per tai, ką galima pavadinti itin gilę empatiją. Šioje auditorijoje ar per televizijos ekranų nėra tokios motinos, kuri turėdama sergantį vaiką nebūtų pasakiusi. Norėčiau to vaiko kančias prisiimti savo.
Bet kuri motina iš jūsų, kuri turi prasikaltusią dukrą arba prasikaltusį sūnų, kenčia daugiau negu tas sūnus kenčia. Kodėl? Todėl, kad tapatinėsi su tuo vaiku. Taigi, mūsų gerasis viešpats, jaučiu per empatiją, pajuto visas pasaulio ligas. Kaip, pavyzdžiui, jis palietė akląjį, aš įsitikinęs, kad jis pajuto visą visatos aklumą. Jis pajuto Miltono aklumą, visos pasaulio šviesos užgeso. Ir kai jis palietė kurčiai, manau, jis pajuto, kaip visos pasaulio harmonijos nutyla. Jis pajuto Betoveno kurtumą. Kai jis palietė raupsuotąjį, tikiu, jis jautė raupsus. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl dažnai skaitydami matome, kad kai mūsų gerasis viešpats pagydė ligotąjį, kai jis atsidūsta, jis aimanuoja, jis ašaroja. Jis perkelė savo visas ligas, luošumus, negalavimus, kuriuos žmonija turi. Tam, kad niekada negalėtume sakyti, jog Dievas nežino, ką reiškia kentėti. Jis tai patyrė. Jis pavartojo savo paties vaistų. Tada buvo protinis perkelimas. Kas užjaus, pavyzdžiui, protiškai atsilikusius? Ar Dievas žino ką nors apie protiškai neįgalius? O tada agnostikai, skeptikai, abejotojai, praradusieji savo tikėjimą. Ar Dievas žino ką nors, pavyzdžiui, apie Sartro neviltį? Arba Kamiu? Arba bet kurį, kas iškeitė kryžių šešėlį į bet kokią savo primestą kaltę. Dievas žino apie tai ir jis perkelia visus tuos negalavimus savo. Ir ta tamsi akimirka, kai jis buvo prikaltas prie kryžiaus, kaip sužeistas erelis, saulė atsisakė mesti savo šviesą ant dievžudystės nusikaltimų. Gamta ne visada palanki mūsų nuotaikoms, bet buvo palanki jo nuotaikai. Ir toje vidurdienio tamsoje jis prisiėmė savo visus žmonių protinius atsilikimus ir visas abejones ir neviltis ir nerimus. Ir išreiškė juos visų vieno didžiu perkelimo momentu. Dieve, Dieve, kodėl? Kodėl? Kodėl mane apleidai? Momentas, kai Dievas klausė Dievo, kodėl? Tą sekundę Kristus buvo prie pačių pragaro vartų. Pavartojo pats savo vaistus. Todėl sielvartaujantiesiems nebereikia sielvartauti. Ir beviltiškieji gali nebeprarasti vilties. Jis prisiėmė jų neapykantą, jų ateizmą. Jis jautė tai, lyg jie būtų jo paties. Ir tuo momentu jis atpirko visą visato skepticizmą. Tuomet atėjo dar vienas momentas. Reikšmingesnis, kuriame nebuvo fizinio negalavimų perkelimo ar protinio perkelimo, bet moralinis perkelimas.
kaltės. Mes visi nusidėjėliai. Mes esame linkę savo kaltę projektuoti. Kaltiname kitus žmonės, kaltiname Dievą, kaltiname bažnyčią, kaltiname valdžią, kaltiname kaimyną. Kažkur šiame pasaulyje yra didžiulė šiukšlių krūva. Visą tą kaltę, kurią mes projektuojame, jis prisiėmė sau, kad ją nuvalytų. Patikėkit manimi, vienintelė tarša šiame pasaulyje yra ne atmosferoje. Moralinė tarša yra daug blogesnė. Ir ją jis prisiėmė sau. Savo mirtimi. Ir jis prisiėmė visas nuodėmes sau, lyg pats būtų kaltas. Ir todėl, pavyzdžiui, kai Ano teisme jis buvo apkaltintas šventvagyste, jis neatsakė, kadangi mes patys šventvagiavome. 7 kartus jis kalbėjo priešais pilotą, 7 kartus jis tylėjo. 7 kartus jis kalbėjo kaip ganytojas, 7 kartus tylėjo kaip avis. Dievo avinėlis paukotas už pasaulio nuodėmes. Taigi, kiekviena nuodėmė, kurią mes tik atlikome, tiek protu, širdimi ar kūnu, jis prisiėmė sau ir užmokėjo skolą. Lyg ji būtų jo paties. Tai buvo pats didingiausias jo perkelimo veiksmas. Ir tada jis kėlėsi iš numirusiųjų. Tada jis leido mums sakyti, man atleista, jis užkariavo, šį blogį. Ir mes visiškai ir pilnutinai jam atsiduodame. Tada surinkite, jei malonėsite, visas negandas ištikusias žmoniją. Jis nešė jas visas ant medžio. Įsivaizduokit, jeigu žmonija dabar ištiktų maras. Ir sakykim, šis maras būtų kaip juodoji mirtis, sunaikinusi daugiau kaip 1/3 Europos populiacijos viduramžių pabaigoje. Tarkim, koks nors didis mokslininkas čia, Kalifornijoje, sukurtų vaistą nuo maro ir padarytų jį visiems prieinamą. Ar mes eitume? Kai kurie sakytų, iš kur man žinot, ar jis turi vaistą? Kodėl turėčiau eiti į laboratoriją? Galiu pats savimi pasirūpinti namie. Ir mirtume nuo maro. Taip pat yra su Kristaus kryžiumi. Jis turi vaistą. Atsidavimą jo valiai fizinėje ir protinėje kančioje. Jis turi vaistą nuo nuodėmės atleidimą. Ant kryžiaus. Ir visi, kas pas jį ateina, būna pagydomi. Nukryžiuoto Kristaus vaizdas. Pamenat, kai žydai ėjo per dykumą, juos kandžiojo nuodingos gyvatės. Ir Dievas tarė Mozei, padirbink gyvatę iš žalvario, kuri atrodo lygiai taip, kaip toji gyvatė. Ir pakabink ją ties medžių išsišakojimu. Ir visi, kas pažiūrės į tą gyvatę ant to medžio, bus išgydyti nuo gyvatės įkandimo. Juk tai beprotiška. Nėra nieko, kas gali išgydyti nuo gyvatės įkandimo, pažiūrėjus į žalvarinę gyvatę. Bet tai buvo kai kas kita. Ir vėliau, kai mūsų gerasis viešpats atėjo, jis kalbėjosi su Nikodemu ir jis pasakė Nikodemui, taip kaip Mozė pakabino ant medžio žalvario gyvatę, taip žmogaus sūnus turi būti pakabintas ant kryžiaus. Kai mūsų gerasis viešpats buvo užkeltas ant kryžiaus, jis buvo kaip ta žalvarinė gyvatė.
ta žalvarinė gyvatė savyje neturėjo nuodų, bet atrodė, lyg būtų nuodinga. Kai Kristus buvo ant kryžiaus, jis irgi atrodė, lyg būtų kaltas, nes jis paėmė visas mūsų nuodėmes. Bet jame nebuvo kaltės ir nuodėmes, kaip ir nuodų toje gyvatėje. Ir visi, kurie pažiūri į jį, yra pagydomi. Tai yra gelbėjantis Kristus, kuris visą mūsų kaltę prisiima sau. Mums reikia atsiprašyti. Mes galime tęsti tai savo gyvenimuose. Padėti išganyti sielas. Pamenu, prieš kažkiek metų moteris parašė ir paprašė aplankyti jos brolį, kuris ligoninėje gulėjo dėl vėžio. Jis sakė, kad jis labai blogas žmogus, bandė sunaikinti jaunų žmonių moralę. Dabar jam išsivystė didinė neapykanta Dievui ir visiems. Dar pridūrė, kad 10 kunigų bandė padėti jam, bet visus išvarė. Prašau, nueikite pas jį. Paskutinis išsigelbėjimas – šynas. Žinojau, kad su manim elgsis lygiai taip pat, kaip su praėjusiais kunigais. Pirmąją dieną atidariau duris, pasakiau labas vakaras, Viljamai, ir uždariau duris. Antrąją dieną labas vakaras, Viljamai, kaip sekasi. 40 dienų taip dariau, bet niekados nepaminėjau religijos, nes žinojau, kad mane išmes. Paskutinę dieną pasakiau, Viljamai, šiandien mirsi. Žinau tai, atsakė jis. Ar nori susitaikyti su Dievu, paklausiau. Ne. Išeik. Atsiklaupiau šalia jo lovos. Pažadėjau gerajam Dievui, kad jeigu jis bent kiek gailėsis prieš mirtį, aš pastatysiu bažnyčią Alabamos juodaodžiams. Na, aš nelabai galėjau to padaryti, nes buvau profesorius ir mano alga buvo $1,800 per metus. O bažnyčia, kurią pažadėjau, turėjo kainuoti apie $3,500. Norėjau asocijuotis su Dievo išganymu. Po maldos ir pažado paklausiu Viljamo, ar nori susitaikyti su Dievu. Ne, išeik. Išėjau, bet greitai grįžau. Padėjau savo galvą prie jo vėžio nualintos galvos. Pasakiau, Viljamai, pasakyk mano Jėzaus gailestingume maldą prieš mirtį. Nesakysiu. 4 valandą ryto sulaukiau žinios, kad Viljamas mirė. Seselė pasakė, kad 10 minučių po to, kai išėjau, Viljamas pradėjo sakyti mano Jėzaus gailestingumo maldą. Jis ją kartojo iki pat mirties. Kiekviena siela turi kainą, ir kai mes padedame sieloms pasiekti Kristaus išganymą, mes prisidedame prie jų išgelbėjimo. Mano gerieji žmonės, tai yra Kristus, išgelbėtojas, ne tik mokytojas. Išgelbėja mus nuo mūsų nuodėmių. Šiuolaikinis jaunimas ir kiti žino jį kaip miuziklą Jėzus Kristus superžvaigždė. Tiek to. Jie pradeda jį pažinti, pradeda, bet man jis netoks. Superžvaigždė turi žvaigždę ant durų savo perskimio kambarį. Žiniasklaida mėgsta paimti interviu. Ir jie atspausdina viską, ką jis sako. Jėzus nebuvo superžvaigždė, neturėjo žvaigždės ant persirengimo kambario durų. Iš viso buvo įmestas į šiukšlyną ir buvo nukryžiuotas. Kas yra Kristus, jeigu ne superžvaigždė? Žinote, kas jis yra? Jis superrandas. Nes kai prisikėlė iš numirusiųjų, jis turėjo 5 baisius randus ant kojų, rankų, šone. Patikėkite manimi, apaštalas Tomas yra nuvertinamas. Žinoma, jis buvo skeptikas, bet jis buvo vertingas ir paliko mums pamoką. Ta pamoka buvo, aš netikėsiu niekuom.
nebent jis parodys tokią meilę, dėl kurios pasiaukotų. Jeigu Kristus atnešė Dievo meilę šiam pasauliui, tada jis turi ją parodyti iki gyvybės paukojimo. Aš turiu pamatyti žaizdas, meilės simbolius, kada galėsiu pirštą po ranką ir pro šoną įkišti, tada nebūsiu skeptikas, aš tikėsiu. Tai yra Kristus. Super randas. Sužeistas dėl savo meilės mums, tokiu Kristumi mes tikime, tokį Kristų mes platinam kitiems, tokį Kristų mes mylime. Ačiū Jums, te myli Dievas. Iki. O dabar Fultono Šyno pamokslas Kristus save dovanojantis. Pirma dalis. Pamenu, kai buvau berniukas, mačiau šios bažnyčios pirmtaką. Buvau patarnautojas Pioro katedroje, Ilinojaus valstijoje. Iš karto kitoje pusėje gatvės buvo Amišų bažnyčia. Amišai ateidavo į bažnyčią 9 ryto ir išeidavo 5 valandą vakaro. Jie keliaudavo 40 km su arkliais, žinoma. Jie turėjo tvartus pakelėje, savo arklius pririšdavo ir papietaudavo juose. Tai buvo originali drive-in bažnyčia. Jūs šioje pusėje esantys žmonės turite geresnį mano vaizdą, nes matote mano nugarą. Pasistengsiu šiandien jums išaiškinti buvimo krikščionių pagrindinę esmę. Ką reiškia būti krikščioniu? Kadangi tai yra labai dvasinė tema, pradėsiu ją su keletu pavyzdžių. Pirmasis yra apie nacių sargybinį, kuris buvo teisiamas Frankfurte. Jis sakė, kad jam buvo įsakyta sudeginti apie 1000 žydų palaikų, kurie buvo sukrauti barakose į kalną. Jam liepė apipilti benzinų kūnus ir padegti juos, kai jis nuėjo pilti benzino, visi kūnai buvo nuogi, išskyrus vieną. Ten buvo jauna mergaitė, apie 18 metų. Gyva. Jis paklausė, ką čia darai? Mergaitė atsakė, aš žydė, iš Saloneikos. Kaip galvoji, ar galiu toliau gyventi, kai visi mano žmonės mirė? Identifikacija. Pirmoji esmė. Antra istorija. Yra maža grupė žmonių Rusijoje, kurie vadinami urodavinais. Kiek man sakė, tai išvertus reiškia gimę kvailais. Didžioji dauguma jų yra baptistai. Jie eina į koncentracijos stovyklas ir kai kažkam iš kalinių priskiriama bausmė, jie paprašo, kad jiems atitektų mušimai, kankinimai ir taip toliau, negu kaltinamajam. Jų argumentas toks, jeigu tas kalinys bus sumuštas, jis jaus neapykantą atgal. Neapykantos kiekis pasaulyje padidės. Bet jeigu aš mylėsiu atgal, meilės ir atleidimo kiekis pasaulyje padidės. Jie prisiema kitų bausmes sau, todėl jie yra gimę kvailais. Pateikau jums šiuos du pavyzdžius, kad galėtumėte suprasti Šventojo Pauliaus laišką Filipiečiams. Kartą išgirdau žmogų skaitant į laišką Filipinams, bet šis laiškas Filipiniečiams, kuriame Šventas Paulius rašo, kad Kristus ištuštino save, kai tapo žmogumi. Neteko savo šlovės apvaizdo ir priėmė vergo formą.
netarnu, vergu. Kitaip tariant, mūsų viešpats negalėjo būti savo dangaus karalystėje. Kai buvo kančios, skausmas, neapykanta, ligos šiame pasaulyje. Taip, kai ta žydų mergaitė identifikavosi su savo žmonėmis, taip viešpats identifikavosi su savo žmonėmis. Su savo kūriniais. Antra, kai jis priėmė vergo formą, jis priėmė bausmę, kurios mes nusipelnėme. Vertinant mūsų nuodėmes, mums turėtų būti skirta mirties bausmė. Jis prisiėmė tą mirties bausmę, lyg pats būtų kaltas. Štai dėl ko mums atleista. Jis originalus urodavinas, gimęs kvailiu. Kokio pažeminimo prireikė, kad Dievas taptų žmogumi? Pateiksiu pavyzdį. Tarkime, esate sunerimę Los Andželo šunų elgesiu. Noriu paimti platų spektrą. Jie neklauso šeimininkų, lojam paštininkų, drasko duris, puola kasininką ir niekada nepaklūsta nurodymų. Ir jūs norite išmokyti tuos šunis būti gerais. Tarkime, turite galę save ištuštinti. Galite savo kūną perplėšti. Netekti savo kūno. Tik pasilikti protą, sielą ir dvasę. Savo protą ir sielą su dvasia paimtumėte ir įdėtumėte į šuns kūną. Pirmasis pažeminimas būtų toks, nors ir turite protą, kuris suvokia žvaigždes, bet vadovautumėtės instinktais. Nors žinote, kad galite kalbėti žodžiais, jūs tik lotumėte. Save apribotumėte šunio organizmu. Sekantis pažeminimas, visą savo gyvenimą turėtumėte praleisti su šunimis. Žinantis, kad esate tūkstantį kartų geresnis. O galiausiai, vietoje to, kad šunys sektų jūsų pavyzdžių, jie atsigręžtų ir suplėšytų jūs į gabalus. Jeigu tai laikote kaip pažeminimą įeiti į šuns kūną, kaip galvojate, koks pažeminimas yra Dievui įeiti į žmogaus kūną? Suprasti skausmą. Identifikuoti save su silpna ir kenčiančia žmonija. Netyčia tai ir yra vienintelis atsakas blogio problemai. Jis klausė mūsų, ar Dievas kažką supranta apie kančią, ar jis supranta, ką reiškia būti pabėgėliu, ar kada nors gimė lūšnyne. Ar kada nevalgė 3 dienas, 5 dienas, 7 dienas? Ar žino migrenos jausmą, lyg galva būtų praduriama spyglių? Ar Dievas žino pabėgėlio dalią, kai tenka sprukti į kitą šalį dėl savo gyvybės? Ar žino, koks jausmas kalėti kalėjime? Ar žino kažką apie nelaimingų atsitikimų ligoninės skyrių, kai žmonės pristatomi į reanimaciją sužalotomis kojomis ir rankomis? Taip, Dievas visą tai žino. Jis priėmė juos, kentėjo juose,
o galiausiai nugalėjo visus šiuos dalykus prisikeldamas iš numirusiųjų. Tai buvo pirmasis pažeminimas, išsituštinimo ir savęs atidavimo, tapimas paprastu žmogumi. Antra, jis turėjo visą savo gyvenimą praleisti su kvailiais apaštalais. Intelekto trūkstantiems mums kartais būna sunku bendrauti su kvailiais. Įsivaizduokite dieviško intelekto bendravimą su žvejais. Žali nemokyti protai. Tad jam teko per paskutinę vakarienę su apmaudu paklausti: Pilypai, negi po tiek laiko, kai aš buvau su tavimi, vis tiek nesupranti. Bendrauji su pašėlėjais, protestuotojais, kaip Tomas. Kai mūsų palaimintasis viešpats kalbėjo apie įžengimą į dangų, ruošdamas jiems tolimesnį kelią, pašėlėjais klausė, kaip suprasti kelią. Mes net nežinome, kur keliauji. Tai yra ištuštinimas. Taigi, jis ištuštino save ir tapo žmogumi, kad pagydytų mūsų nuodėmes. Dabar tai pritaikykime sau, konkrečiai. Kristaus įsikūnijimas reiškia įsikūnyti į kūną, reiškia Dievas tapo kūniškas. Marija jam davė žmogišką prigimtį. Ta žmogiška prigimtis buvo absoliučiai lanksti jo rankose. Pilnai pakluso jam ir tėvo valiai. Štai ką krikščionybė reiškia, kad Kristus mums šiandien sako: Petrai, Pauliau, Marija, Jonai, Ana, ar duosi man dar vieną žmogišką prigimtį? Duok man žmogišką prigimtį, kaip davė Marija. Duok man tokią žmogišką prigimtį, kuri būtų absoliučiai mano, kad galėčiau per ją mokyti, gyventi, kentėti, kad galėčiau atpirkti per ją, kad galėčiau būti malonus ir atleidžiantis per ją. Taigi įsikūnijimas nėra būtasis įvykis, tai nuolatinis veiksmas. Paimkite šį tušinuką. Jis absoliučiai lankstus mano rankoje. Džiaugiuosi, kad jį radau savo kišenėje. Norėjau pateikti kaip pavyzdį, bet nepagalvoju prieš ateinant čia. Kaip ir sakiau, šis tušinukas lankstus mano rankoje. Jeigu norėčiau parašyti žodį Dievas, jis parašys tai. Tokia žmogaus prigimtis buvo Dievo rankose. Taip jis nori, kad mūsų prigimtis būtų jo rankose. Tarkime, šis tušinukas turėtų sąmonę. Aš norėčiau parašyti žodį Dievas, o jis parašytų šuo. Negalėčiau nieko su juo daryti. Jis būtų nereikalingas. Kristus per mus gali padaryti didžius darbus. Bet mes nelankstus jo rankose, mes nepaklūstame jo rankose. Buvimas šventuoju iš tikrųjų reiškia pilną atsidavimą Dievo valiai. Priežastis, dėl ko mes neatsiduodame, šis vertikalus pirštas yra Dievo valia, o šis horizontalus yra mano valia. Kai aš sukryžiuoju savo valią su dieviškąja valia, aš gaunu kryžių. Psichologiškai šnekant, čia yra kompleksas. Aš susipainioju. Per daug žmonių susijaudinę dėl identiteto. Aš noriu būti savimi. Aš noriu būti savimi. Nesąmonė. Kas norite būti manimi?
Niekas nenori būti manimi. Kiek neteisinga gramatika, bet nieko tokio. Niekas nenori būti manimi. Mes norime kažkino kito būti. Kai myli, nori mirti. Kai esi krikščionis, nori mirti. Čia yra buvimo krikščionių esmė. Šioje trumpoje kalboje tikiuosi, kad daviau iššūkį atsiduoti, pilnai atsiduoti ir būti laisvu, ne tik sau priklausyti, bet ir jam. Aš slydau pro jo pirštus. Bėgau nuo jo kojų. Aš bėgau ir slėpiausi, nes jį bijojau sutikti. Vieną dieną praėjau pro jį, prikaltą prie medžio. Jis pasuko galvą, pažiūrėjo į mane ir pakvietė. Nei greitis, nei jėga negalėjo jo nugalėti. Kiekviena ranka ir koja buvo prikalta vinimi. Jis negalėjo bėgti ar pagauti manęs, net jei bandytų. Bet savo akimis jis liepė man pasiekti jo pusę. Dėl gailesčio, pagalvojau, išlaisvinsiu tave. Ne, laikyk šį kryžių, tarė jis, ir sek paskui mane. Sekiau aš jį, nors jis ir negalėjo eiti. Buvau nepagautas belaisvis meilės rankose. Ačiū Jums, sudie, te myli Dievas. Dabar paskutinysis Fultono Šyno pamokslas, Kristus save atiduodantis, antra dalis. Mano brangieji draugai Kristuje, esantys bažnyčioje ir už jos. Čia turiu omenyje fiziškai. Ne dvasiškai. Jūs gausite mano geresnę pusę retkarčiais. Daktaras Šiuleris sakė, kad jums atsiųs kopiją mano pamokslo. Norėčiau, kad ir man atsiųstų kopiją, nes niekada neturiu savo pamokslo kopijų, niekada nerašau pamokslų. Jie gimsta iš ilgų meditacijų. Kita priežastis. Kartą girdėjau, kaip airė klausė vyskupo skaitomo pamokslo. Ji klausė, jeigu jis neatsimena, kaip mums tai atsiminti? Aš tikiuosi, kad jūs kiekvieną mano žodį atsiminsite. Daktaras Šiuleris buvo teisus, mes pažengėme ekumenizme ir tikiuosi, kad dar daugiau pažengsime. Mes stengiamės. Stengimasis neseniai buvo ir Niujorke. Kažkoks žmogus nuėjo iki Niujorko policininko. Žmogus paklausė policininko, kada geriausiais laikas išvažiuoti iš Niujorko su priekaba. Policininkas atsakė. 8:30 ryto. Visi katalikai bus mišiose. Žydai bus golfo aikštynuose, nes jiems jau baigėsi šabo diena. Protestantai dar miegos, nes jų pamaldos būna vėliau. Žmogus paklausė ir pravažiavo pro Lincolno tunelį be jokių sunkumų. Išvažiavus iš tunelio, jam trenkėsi į priekabą 7-dienos adventistas, kuris vėlavo į darbą. Jeigu pasakyčiau šio pamokslo temą, jūs tikriausiai neatsimintumėte. Taigi pasakysiu jums graikiškai.
Paklausiau daktaro Šilerio, kiek iš jo kongregacijos apytiksliai pamiršo savo graikų kalbą. Septyni. Kad septyni suprastų, vėliau pateiksiu vertimą. Šis žodis galėtų būti ir anglų kalboje. Tai graikų žodis skalap. Rašosi S-K-O-L-O-P. Skalap. Šis žodis yra Švento Pauliaus laiške, kuris rašo apie apsireiškimą, kurį patyrė. Jame rašoma, jis turi būti mažiau išdidus dėl apsireiškimų, nes viešpats jam davė skalap. Tris kartus jis prašė, kad skalap būtų panaikintas. Viešpats atsakydavo ne. Mano malonė yra užtektina tau. Turėk savo skalap. Žodis skalap naujojoje anglų Biblijoje išsiverčia į fiziškai neįgalus. Lotyniškoje Vulgatos Biblijoje tai išsiverčia į kūnišką stimulą. Karaliaus Džeimso vertime tai išsiverčia į spyglį kūne. Ką skalap iš tikrųjų reiškia? Skalap iš tikrųjų reiškia kuolą, medinį pagalį, kurį įsmeigė į žemę. Taigi, tai daugiau negu spyglys kūne. Taigi, skalap reiškia bet kokį invalidumą, kurio negalime atsikratyti. Kiekvienas pasaulyje turi skalap. Jūs bent vieną turite, aš keletą turiu. Demastonis turėjo skalap. Jis mikčiojo. Didysis graikų oratorius. Bet jis įveikė savo skalap, dėdamas akmenukus į burną, praktikuodamas kalbėti. Mozė turėjo skalap. Mozė irgi mikčiojo. Įsivaizduokite atkartojimą 10 Dievo įsakymų mikčiojant. Jis prašė daugelį kartų Dievo panaikinti šitą skalap. Mozė vis sakydavo, kad negali kalbėti. Dievas atsakydavo, nieko tokio, turėk šitą savo skalap. Aaronas kalbės už tave. Bet jis buvo kalėjime. Čia Dievas darė stebuklus. Natūralu, kad šventasis Jonas Krikštytojas galvojo, kad jeigu viešpats yra visagalis, tada jis jį išlaisvins iš kalėjimo. Jis išsiuntė pasiuntinius pas Dievą paklausti, ar jis tikrai Dievas, nes jis pradėjo abejoti. Kadangi turėjo kentėti savo skalap. Kiekvienas iš mūsų turime skalap. Tai gali būti fizinė, ligos forma, psichinė liga. Ramentai, įtvarai, vežimėliai. Vėžys. Santukos, šeimos problemos. Paklydęs sūnus, paklydusi dukra, darbo vieta, pats darbas, kurį dirbi, ir taip toliau. Ar galite pagalvoti, kol šneku, apie jūsų skalap? Koks buvo Šventojo Pauliaus skalap? Buvo visokių teorijų apie jo skalap.
Vertinant lotynišką vertimą, atrodo, kad jis turėjo geismo problemų. Dar viena teorija yra, kad jis turėjo nuolatines migrenas. Aš manau, kad tikrasis atsakymas yra toks, kad jis turėjo kažkokią akių ligą. Rašoma, kad į jį buvo bjauru žiūrėti kitoje vietoje, jis kėlė antausį vyriausiam kunigui. Jo paklausė, kam tu trenkei vyriausiam kunigui? Jis atsakė, kad nežinojo, kad jis buvo vyriausias kunigas. Kai rašė galantams, sakė, kad galantiečiai norėjo savo akis duoti man. Pabaigoje laiško rašė, matote, kokiomis didelėmis raidėmis rašau. Tai tikrai galėjo būti akių problema. Bet faktas tas, kad jis turėjo skalą. Tikriausiai bandė atsikratyti jo, nes daugumoje savo kelionių keliavo su daktaru Luku. Bet vis tiek turėjo. Taigi, mums šiandien rūpi, ką mes darysime su savo skalap. Ir ypač su tokiu, kurio negalime atsikratyti. Ne skalap, kuris sudarytas iš blogų įpročių. Apie tai nekalbu. Atsakymas yra toks. Iš tikrųjų, mums nesudaro jokio didelio skirtumo, kas mums nutiks. Kas sudaro skirtumą, yra tai, kaip mes reaguojame į tai, kas mums nutiko. Čia esmė. Mūsų palaimintasis viešpats pasakojo istoriją apie dvi moteris malūne. Tarp abiejų akmenų buvo dedami grūdai. Iš akmenų kišojo ilgas medinis stiebas, kuris buvo sukamas. Tos dvi moterys malė grūdus. Po tą pačią saulę ir su tokiomis pačiomis sąlygomis. Viena buvo išgelbėta, o kita ne. Nesvarbu, kas mums nutinka. Svarbu, kaip mes į tai reaguojame. Pavyzdžiui, tie du vagys, kurie buvo Kristaus nukryžiavime. Prasidėjus jų kančioms, kai juos irgi nukryžiavo prie Kristaus, jie buvo identiški. Ta prasme, kad jie bus šventvagiavo ir keikė mūsų viešpatį. Tada prasidėjo jų reakcija. Jie negalėjo atsikratyti savo skala. Skala buvo jų nukryžiavimas. Vienas protestavo. Tas, kuris buvo po kaire. Taigi jis pasakė, jeigu tu tikrai Dievo sūnus, išlaisvink save ir mus. Taip kartais yra teisiama Dievo galia. Ką jis padarys mums, kad padėtų? Vagiui po kaire viešpats neturėjo jokios kitos galios, apart jų nuėmimo nuo kryžiaus. Jeigu to nepadarys, jis ne viešpats. Kodėl jis norėjo būti nuimtas? Nes norėjo toliau vogti. Vėliau pradėjo suvokti, kad galbūt ir nusipelnė viso šito. Tai kartais yra gera apraiška skalap. Visgi galų gale mes gauname mažiau, negu nusipelnėme. Mes tai puikiai suvokiame.
Vagis po dešinę pasakė savo bendražygiui vagiui po kairę. Mes kenčiame pelnytai už savo nuodėmes. Tada pažiūrėjęs į Kristų pasakė, šis žmogus nieko blogo nepadarė. Tada pasimeldė. Ne tam, kad būtų nuimtas žemyn ir išgyventų, bet pasimeldė, kad keliautų į viršų. Jis pasakė, atsimink mane. Atsimink mane. Kai ateisi į savo karalystę. Koks didis tikėjimas. Čia buvo revoliucionierius, žiūrėdamas į žmogų prikaltą prie centrinio kryžiaus. Ta spygliuota karūna buvo karališkumo diadema. Kraujas buvo lyg karališka violetinė. Nukryžiavimas buvo lyg instaliacija. Jis jame matė karalystės atidavėją. Jis paprašė, kad jį atsimintų. Tik tiek. Mūsų viešpats atsakė, šiandien tu būsi su manimi rojuje. Tas vagis ir mirė kaip vagis, nes jis pavogė rojų. Rojų galima pavogti vėl. Tai yra dvi reakcijas į visiškai tokį patį skalap. Fizinį skausmą. Dvi reakcijos, kurias galime turėti į skalap. Yra arba protestas, arba susitaikymas. Protestas. Ką aš padariau, kad to nusipelniau? Ar Dievas geras? Kai kažkas klausia, ką aš padariau, kad to nusipelniau, atrodo mano, kad kiti to nusipelnė. Šis protestas visada sukelia kartumą. O kitas pasirinkimas – susitaikymo pasirinkimas. Na, gerasis Dievas viską žino. Jis davė šį kryžių man. Tai atkeliavo iš jo mylinčių rankų. Ir aš tai paimsiu. Tada tai tampa saldu. Jis pirmas nešė. Taigi mes priimam jo kryžių, ne dalį kryžiaus. Po kurio laiko galime pamatyti, kad tai buvo jo meilės darbas. Kartais mylintieji spaudžia per stipriai. Galbūt Dievas kartais per daug spaudžia sielas per stipriai. Ir jis sužeidžia. Ir kai tai padaro, tada galime suprasti, kad jis pakelia ranką virš mūsų ir palaimina. Bet kitoms sieloms jis padeda ranką ir spaudžia savo ranką ant mūsų. Ir kai jis tai padaro, lieka randas. Kai paskutinę dieną ateisime pas jį, jis ieškos tų randų. Tokiu būdu būsi žinomas. Visi kenčiantys žmonės, kurie dabar manęs klauso ir bendrai visi žmonės, kurie turi skalap, kurio negali atsikratyti. Neleiskite skausmui būti nepanaudotam. Apie tai visada pagalvoju, kai praeinu pro ligoninę.
Meilė nesunaikina skausmo, bet meilė padaro jį pakenčiamu. Jei pametate savo rankinę, bet sužinote, kad ją surado žmogus, kuriam labiau jos reikia, netekimo skausmas sušvelninamas. Kaip dažnai mylintieji vienas kitam pasako, kai vienas kenčia. Kaip aš norėčiau pasiimti tavo skausmą ir kančią. Kiekviena motina tai pasako, kai jos kūdikis serga. Štai ką mūsų viešpats padarė. Jis paėmė mūsų skausmą, kuris turėjo būti skirtas kaip bauda už mūsų nuodėmes. Todėl kiekvieną mums siųstą skalap priimsim ir pakęsim. Nesakykime viešpačiui, kodėl. Taip, kaip nesuprantu, tiksliau pelė nesuprastų, grauždama pienino klavišą, kodėl geras pianistas tada atsisėstų ir pradėtų groti Čaikovskį. Pelė supyktų, kad klavišai yra judinami. Pelėgi nesupranta, kam jie yra judinami. Taip ir mes nesuprantame Dievo plano. Jeigu dabar turėtume galę, kiekvienas iš mūsų nusimti savo kryžių ir skalap ir visus sunešti čia, prie choro, mesti skalap čia, prie tos gėlių puokštės, tada turėtumėte didelį kalną skalapų. Viešpats mums pasakytų, gerai, visi nueikite iki to kalno ir pasirinkite skalap, kurio norėtumėte. Žinote, kurio ieškotumėte? Savo. Todėl nešiokite iš meilės Dievui. Iki ir te myli Dievas.